Jano namas stovi prie pat Lietuvos-Baltarusijos sienos. Iš kiemo gali paliesti maždaug prieš 10 metų nutiestą spygliuotą tvorą. Tiesa, Baltarusijoje atsidūrė ir dalis jo namo kiemo. Janas juokauja, teko pastatyti naują lauko tualetą, nes buvęs atsidūrė užsienyje. Spygliuota tvora Janui nebeleidžia užsukti į žmonos tėvų paliktą namą. Nu, aš žinai, конечно, nu, остался еще. И уже никуда его там ничего тут заросло все, ну буквально 100 метров подойти. Раньше так спокойно, мы там и жили там лучше в одно время там. Janas sako, įpratęs prie tokio gyvenimo, o ir pasieniečiai, pasitaikę geri, leidžia kartais žmonėms prieiti prie tvoros iš abiejų pusių ir pasikalbėti.